Ir vėl čia skylė, visiška skylė. Ir puikiai žaidžia Gintaras Leonavičius. Jo dėjimas į krepšį. Sergejus Agrepa šiandien grybauja gynyboje. Upšas perima kamuolį, siunčia į tikslį Dariui Gvezdauskui. Gvezdauskas į priekį Volkui. Volkus grūda kamuolį iš viršaus. 55-42. Kazio Maksvyčio minutės pertraukėlė. Atakoms diriguoja Denelis Juvingas, Butkevičius iš viršaus. Pleistadas atlieka savo laikį perdavimą. Saulių Kulvietis, Spencerį Butterfieldą, Lauryną Savieną, Šavoną Liuisą ir Edgarą Šelionį, kuris krauna iš viršaus, siautėja Juventus komanda. Toliau atakuoti, tuomet Grantas taip užtikrintai nesijaučia. Liuisas! Ar jūs tai matėte? Monstriška Šavono Liuiso dėjimas ir dar su pražanga. Nerealu, nerealu. Ką išdarinėja Juventus vyrai ketvirtajame kėlinyje ir čia yra vyšnė ant torto. Per Arvydą Šikšnių